Geras solelis špyga taugota. Assalamu alaikum, rahmatullahi barakatuh. El Rajim, Dainius. Nuom. Imši, Jekmar, imši. Jela, jela. Nuom. Masalem. Antismūginis, kaip sakiau. Saulė grįžinis, kalėdinis, biblinis detektyvas. Nu, aš čia Egipto žemėj randuos. Vietiniai čia vadina Al-Misr. Kažkada per čia Mozė vedė savo bandą. Nu ir žiūriu čia šį rytą, vat, manos prikritę vos ne iki ausų. Kažkokie pėdsakiukai yra. Nu, tikras detektyvas, reikėtų įsiaiškinti, kur ten veda tie visi reikalai. Čia matytų fanatikai arba pats Mozė prisikėlęs, va. Įėjo čia va per tą dykumą, įėjo su šiupeliu mano čia rinko. Matosi čia šiupelio žymėjo čia. Čia va, kabino, matyti tą visą savo bandą. Pamaitint norėjo. O, čia turbūt tas auksinis veršis, balas, kaip jis čia vadinas. Nu, tik apkritęs mano dabar čia visas tas baltas toksai. Nu, tiek manos prikrito, kad visko nesuėdė banda. Tai nusprendė nulipdyti tokį va čia savo stabą. Nu ką, šoko čia rateliu matyti, apeigas kažkokias dar, bet gavo nuo Mozės iš lazdos per galvos. Aha, sukilimas čia buvo kažkoks, aha. Toliau čia, o, pėdos kažkokios, link horizonto, link raudonosios jūros. Bet čia vienas kažkas įėjęs. Matai tavo. Nu ką, lemba, tikrai detektyvas, kas čia, kur įėjo čia, Mozė kibo. Pėdsakai tai yra, va. Kur lasdos, žymės kokias, ko iš čia pasiramstė. Nu, čia, varau čia, piramidžių liekanas, va čia. Iš kur čia, chreniai žino, kur aš čia buvo. Čia, kažkas įėjo. Kartuojo čia Mozės kelią, matyt. Sfinksas. Matai kaip. O. Dieve čia. Iki raudonosios jūros. Nu, blin, nu, tai kaip čia toliau pėdsaką? Eina. Baigėsi, a? O, blin. Čia tokia mano spliurzė uždengta viskas. Bet tai be lasdos atėjo čia. Kaip iš čia trinktelėjo, kad jam vandenis prasiskyrė, kuris dingo. Čia kažkoks suicidas matyt bus įvykęs. Čia atėjo taip. Ir jau. Tenai. Ir baba. Tai. Toks va. Detektyvas, blin. Biblinis toksai, ne? Įdomus laikai, ne?